Labas vakaras. Šiomis dienomis tikrai prisiminėme tuos, kurių jau nebeturime šalia ir turbūt vėl ir vėl kasmet susimastome apie gyvenimo laikinumą. Šį vakarą šiltuose susitikimuose svečiuojasi tie, kurie pajuto ypatingą būties trapumą, turėjo permastyti savo gyvenimą iš naujo, įsikvėpti ir tik įkvėpti kitus gyventi. Dar stipriau, dar džiugiau ir su dar didesniu dėkingumu. Tad kviečiu susipažinti su ypatingais svečiais. Didžiausių gyvenimo sukrėtimų lemtingą avariją vadinanti operos solistė Judita Leitaitė, įsitikinusi, kad vis dėlto tai buvo pamoka. Buvusi krepšininkė, įkūrusi savo verslą ir dalyvaujanti stand-up komedijų pasirodymuose, Aistė Krušinskaitė, turėjo sėsti į vežimėlį ir permastyti savo likimą, tačiau šiandien ji gali apie jį ir pajokauti. Bet nu ką, susilaužiau stuburą ir iš to pradėjau babkes kalt. Visiškai gyvenimą atvertė įvykius Rodo saloje ir Robertai Orlauskaitė, tačiau šiandien tarptautinės įmonės grupės vadovė ir vestuvių planavimo verslo savininkė mėgaujasi savo gyvenimu ir kuria džiaugsmą kitiems. 2019-ieji buvo lemtingi dainininkui Justinui Lapatinskui, patyręs nuopolius ir pakilėjimus, atlikėjęs šiandien laimingas, susigražinęs motyvaciją gyventi. Tikras įrodymas, kad tamsa niekada nenugalės šviesos, yra mokytojas Nerijus Dzingelevičius. Net ir po skaudžios patirties jo veidas visada švyti šypsena. Pragaro ratus praėjusi ir vis dar besigydanti anoreksija ir ortoreksija buvęs modelis Sima Jakulevičiūtė garsiai apie tai kalba, nes nori padėti merginoms, grimstančioms į pavojus. Iš tiesų šiandien kalbėsime apie lemtingus gyvenimo posūkius, potyrius, itin sunkius išgyvenimus, bet turbūt šiandien kalbamės ne tam, kad liūdėtumėm, o tam, kad įkvėptumėte jūs kitus savo istorijomis ir įsikvėptumėme patys. Šiltų susitikimų studijos svečiai išties šį vakarą ypatingi, jūs turbūt jau supratote iš pristatymo filmuko. Jie yra visi tarsi feniksai, galbūt prisikėlę iš tam tikros situacijos, dar kartą supratę, kaip yra svarbu gyventi pilna širdimi, plačia šypsena ir tikėti šviesiu, gražiu rytojumi. Justinai, pradėsiu nuo jūsų. Būdamas scenoje iš tiesų daug atiduodi kitiems. Ar tai, kad pačiam teko išgyventi didžiulį nuopolį, depresiją, taip pat ir alkoholis padarė savo juodą darbą. Kaip manai, kaip tu ten atsidūri tam taške? Atsidūriau aš po truputėlį. Čia iš pradžių, manau, mes visi turim susitaikyti, kad gyvenime dabar jau yra, mes suprantam, kad yra visokių dienų. Yra šviesių, yra tamsių. O mes jauni, kai aš buvau jaunas, ko gero nelabai supratau. Aš negalvau, kad gyvenimas yra tik šviesus. Ir va tam taške jau, kada supratau, kad kažką reikia keisti, atsidūriau po truputėlį. Tai išėjo mano močiutė, žmogus, kuris mane užaugino, tai buvo toks emocinis šuolis, o mes berniukai, kaip berniukas tvarkosi su emocijom. Tai alkoholis, nu reikia neslėp. Tada turėjau su problemų su sveikata. Koja pas mane irgi yra jau ten suoperuota. Irgi, kaip berniukas tvarkosi? Skitis, užraktais. Ne, kokiais, nu tai. Toliau. Alkoholis toliau. Supratau. Jo. Aš jie galima būsiu atviras, nes manau, kad tikrai. Aš manau, kad čia ant to atvirumo tikrai. Dėl to reikia. Nestiks. Ir tu taip eini, ir mano gyvenime, kas padėjo man, tai aš turiu dvi dukras, kas mane tikrai išgelbėjo vieną rytą. Kai viskas griuvo jau, man tikrai jau nesididžiuoju, bet 10 ryto ten irgi brolis alkoholis buvo atėjęs pas mane. Ir mano dukros atėjo, apsikabino, sako, tėtė, mes tave labai mylim, davai kažką keičiam. Ir tada aš supratau, kad va čia jau viskas, čia yra va tavo riba, žinai, arba aš toliau atsisveikinu su šeima, palieku šunis, susidedu daiktus ir einu toliau ten, kur smagu, kur būna visko, žinai, kur pamiršti, kad iš tikrųjų skauda viduj, arba aš kažką darau. Tai aš nusprendžiau kažką daryti. Ir man labai padėjo psichologas. Man užteko tik vienos sesijos su psichologe. Jinai pamatė mane, aišku, ten servetėlių padėjo. Aš išsiverkiau ir ji man pasakė taip. Dabar, sako, stokis,
einam. Mes praėjom visą kliniką, aš pamačiau tikrus žmonės, kurie tikrai tvarkosi su tuo, kur yra lašinės, kur yra tikrai ta liga. Jinai man sako, tau tiesiog sukrito labai blogos kortos. Ta psichologija, vardus jos Ernestas, aš visą gyvenimą ir jai dėkosiu, nes jinai man vienu kartu, jinai sutvarkė mane taip, kad sako, tu turi problemų, bet ne su alkoholiu, o tavo gyvenime tiesiog yra problemų ir tu jų nebesprendi. Tu leidi tom problemom, žinai, aš kaip sakau, kad mano gyvenimo duobė dar įsirūsė garažą. Tai tu sako, tu leidi tom problemom, žinai, dar po tavim, sako, tu remkis į šviesą. Ką tu dabar myli? Nu, dukras. Tu ir gyvenk, sako, dėl jų. Ir tai pradėjau, ne, vis nevartojau alkoholio, gal kokius 4-5 metus, nes tikrai save laikiau alkoholiku, bet aš po truputėlį kažkaip pradėjau galvot, kad problemos, kurios yra galvoje, jos įsisprendžia, kada duodi rankoms darbą, kada tu atjungi smegenis, bent truputėlį leidi jom pailsėti ir tu dirbi. Tai vat, tiesiog, jeigu mes turime problemų, tai žinokim, kad mes esam ne vieni, kad tikrai visuomenėje yra žmonių, kurie gali padėti. Bet Justinai, ar vat, klausosi šeimos, gal jos taip pat sprendžia problemą, gal kažkas artimoje aplinkoje vartoja alkoholį dideliais kiekiais, kaip priversti suaugusi brandų žmogų, nueiti savomis kojomis į kliniką, nueiti ir gydytis, pripažinti galų gale, kad turiu ligą. Pirmiausia, ta liga, jinai neatsirado iš taip lengvai. Mano gyvenimas yra muzikantas. Mes žinom, muzikantai kokie aš. Žinom. Būdavo, kad aš tokie... Senos gal truputį skiriasi, bet... Ne, bet klasika yra bet tokia ir pati. Ir klasikai turi... Penktadienį, tarkim, koncertas, tu savo draugą gitaristą veži į kliniką, sustvarkai draugą, reiškia, ketvirtadienį, žinot, ketvirtadienį viskas gerai, o penktadienį jo nėra. Tai, ta prasme, alkoholis yra labai sunki liga. Aš žiūriu tai kaip į ligą. Ir kaip savom kojom atsistoti ir nueit, čia jau pats turi brolį atsistoti ir nueit. Niekas už tave nenueis, nėra stebuklingo mygtuko, kurį paspaudęs, tu staiga supranti, kad o, čia ir mano gyvenimas, jisai bėga. Ašgi pusę jo nematau. Čia tai tiesiog savo kojom, broliai, vyrai. Man atrodo, kad čia vyrų daugiau problema, nes berniukai sprendžia tai problemą. Stokitės ir pabandykit nueiti į tas klinikas, nes vienas tai paskesi. Jūs neminėjai jauną amžių, kad pagundos aplanko dažnai taip. Jauname amžyje. Sima, jūsų pasaulyje, mados pasaulyje, taip pat pagundų, ypač jauni žmonės, jaunos merginos, jūs pati išvykot vos 15 į New Yorką, 14 į New Yorką. Tai iš tiesų tų pagundų labai daug, bet jūs pasivijo kita taip pat liga, kuri paliečia ne tik kūną, fizinį jūsų kūną, bet ir tikrai psichiką, tai yra anoreksija, ortoreksija ir dar bulimija pradžioje. Tai yra toks puokštė baisiausių valgymo sutrikimų. Kaip jūs viso to darojatės? Kas jūs privedė prie taško, kad man jau reikia tikrai pagalbos? Aha, tai viskas gal prasidėjo nuo to, sakyčiau, kad man tai buvo... kaip vat buvo alkoholis pabėgimas, man buvo nevalgymas pabėgimas. Taip labai ironiškai skamba, kad aš turėjau žudytis, kad išgyvenčiau. Aš nebepakėliau gyvenimo sunkių ir tokių destruktyvių emocijų ir jausmų, tai aš susidariau save tik tai su badu, kad aš nieko kito nejaučiau, tik tais badą. Ir apie nieką kitą negalvočiau, tik tais apie maistą ir valgymą. Ir tas man padėjo išgyventi. Pradžiai viskas prasidėjo nuo bulimijos, kai aš pradėjau organizuoti savo valgymus ir nevalgymus, kada aš apsivalgysiu, kada aš eisiu išsivalyti. Ir tas išsivystė į anoreksiją ir kai susirgau anoreksiją, išsivystė ortoreksiją. Tai aš kovoju su juo po šiai dienai, aš nesakau, kad aš esu įveikus ligą. Bet tai yra labai normalu, kai tu gydaisi nuo bet kurios priklausomybės, atkryčiai yra normalu. Tai aš po šiai dienai esu atkrityje, nu, nebesimaitinu taip, kaip turėčiau maitintis. Tai daugelis galvoja, kad šita liga atsiranda tik tais siekiant sukūsti ar gražiau atrodant. Bet dažnu atveju tai yra nepastebėjimas artimųjų. Tai yra nepastebėjimas, kad žmogui yra tikrai labai sunku. Tai yra neišgirdimas ir nepamatymas žmogaus, kad jisai kovoja su labai dideliais dalykais.
Ir va čia vat ir yra tokia didelė, sakyčiau, visuomenės klaida, kad galvoja, ai, anoreksija, tai čia jinai norėjo būti, kada, ai, čia yra graži. Ir aš noriu visiems pasakyti, kad dažnu atveju ne, tai yra ne apie tai, tai yra tai, kad manęs niekas negirdi, tai aš parodysiu, kaip man yra sunku. Man, mano mylima mama, gal kokius, sakyčiau, 3 mėnesius sakė, Sima, aš matau, kad tau yra jau kažkas negerai, Sima, kreipiamės pagalbos, bet man buvo toks, ai, mama, perdeda, perspaudžia. Ir aš sirgdama išskridau į Milaną modeliauti. Ir aš supratau, kad man yra problema, kai man jau agentai atėjo ir pasakė, kad Sima, klausyk, tu jau esi per kuda mum. Ir aš buvau, ką, šitam biznį būna per kuda. Ir man tada, kai tai pasakė ir pasakė, kad mane siunčia namo, aš tik tada supratau, kad aš turiu problemą. Ir aš grįžus namo, dar kankinausi, gal sakyčiau, kokį mėnesį laiko, nesikreipiau niekur pagalbos, nes anoreksija yra pati pavojingiausia psichologinė liga, todėl, nes tai yra vienintelė liga, nuo kurios tu nenori pasveikti. Ilgainiui išsivysto nenoras sustorėti, priaukti svorio ir savo būti negraži. Tai aš dar mėnesį laiko su tuo kovojau ir po labai didelių mamos maldavimų ir stumimų aš kreipiausi į valgymo sutrikimų centrą ir ten man buvo suteiktas antras šansas gyventi, nes aš tokios būsenos atvykau, kad man gydytojai pasakė, nu kokios dar 3 savaitės būtų likę ir tavo kūnas jau būtų tiesiog atsistatydinęs. Bet kūnas tai siuntė daug ženklų, daug signalų. Ar kūnas, kas siuntė, tai aš tiesiog mačiau, net negaliu sakyti, kad mačiau, nes anoreksija tai yra liga, kuomet sutrinka suvokimas, jutimas ir matymas. Tai žmonės, kurie susiduria su anoreksija, tai vadina Ana, nes tai yra ne tavo balsas, tu girdi visuomet Anos balsą, tu išgyveni Anos jausmus ir emocijas ir tu matai visiškai iškreiptą vaizdą. Tai kai man žmonės sakydavo, kad Simo, tu esi labai kuda, aš sakydavau, nu ne, nes aš nematau ir man po šiai dienai yra iškreipta. Man atrodo, va dabar va tas va mano yra iškreiptas suvokimas, kad tokio sudėjimo žmonės kaip aš yra jau stori. Galima įsiterpti, man labai graži Simutė, aš labai atsiprašau, labai graži moteris. Aš sėdžiu ir geriuosi, kaip gražu. Pirmą kartą girdžiu, o kaip jūs fiziškai dabar, kaip jūs fiziškai jaudėtės? Ką jūs veikėt? Bet iš jūsų turėtų trūkti jėgų, nes tu banauji. Tai kaip vat irgi, man tai Jėzau, ta mama, ką mano turi išgyventi ir turėjo, tai man yra... Jinai sakydavo, kad aš kiekvieną naktį eidavau mėgoti su didžiausia baime, nes aš nežinau, ar tu atsikelsi. Aš eidavau mėgoti kokią 7 valandą vakarą, nes aš tiesiog nebeturėjau jėgų. Aš pradėdavau alpinėti, bet aš apie alpimus niekam nesakydavau, nes aš labai bijojau kreiptis pagalbos. Aš labai nenorėjau pasveikti nuo tos ligos. Prarandi ne tik kilogramus, bet tu prarandi visą savo gyvenimą, todėl, kad tu arba bijai išeiti iš namų ir užuosti maistą, tu bijai susitikti su draugais, nes tu bijai, kad jie valgės ir tau bus sunku tiesiog matyti, kai jie valgo. Tu nebe turi savo pomėgių ir hobių, nes tu tiesiog nebeturi tam jėgų ir sveikatos. Ir kai moteris man sako, kad va, aš sumažinsiu kalorijų kiekį, nes noriu netekti 2 kilogramų, tai aš sakau, ne, tu ne tik ne kilogramų teksi, bet tu viso savo gyvenimo po truputį netinki. Justinai, norėtumėm išgirsti jūsų dainą. Mielai. truputėlį pasiklausyti muzikos. Tikiu, kad ta daina gali tapti ir įkvėpimas, ir paskatinimas, kad viskas įveikiama. Dažnai juk sakoma, jų gyvenimas yra kaip upė, nesustojantis, tekantis. Taip ir pavadinta ši daina Upelis. Daug garsų į orą apie nieką. Šiandien aš girdžiu. Visi mes kleidžiam savo norus, bet įgyvendint juos mums reikia kitų. Bet mūsų dienos dar sugrįš. Nors sekundę pabūkim ramus, kol už durų šurmulys. Nesustabdysime supelio, neužšąla jis net pasakys.
su kiekviena diena. Ledas tirps ir taps upe, mažos upės taps viena, vienintelė. Nesustabdysime supelio, neužšala jis net po storų ledų. Srauni tekmė upelio, nukeliaus tolybės sienų per ribų. Justinai, tau. Kalbėjome šiandien apie depresiją, apie anoreksiją, ortoreksiją, apie priklausomybės, apie psichologinės ligas ir sutrikimus valgymo. Iš tiesų yra ir kitas gyvenimo išbandymus išgyvenusių pašnekovių. Judita ir Roberta, jūs jungia išgyvenimas avarijos ir gyvenimas po jos. Judita, jūsų avarija, aš nežinau, aš buvau, man atrodo, 2002 metais? Ar... Ne, 2010. Aš atsimenu, jūs esat pasakiusi, kad ta avarija yra savotiška dovana. Taip, aš pasakysiu taip, mane išgelbėjo darbas. Ir dabar aš ne tik dainuoju, bet ir šoku dar. Nesvarbu, kad čia pas mane ir sulaužyti, ar čia visokie. Sprendat, man labai padėjo, aišku, mano šeima, vaikai ir tikėjimas. Beje, jau gal kokią 10 metų, aš kiekvieną sekmadienį, kiekvieną, gėdu Lietuvos bažnyčiose. Esu jau gėduojusi apie 270 bažnyčių. O, taip. Taip, jų yra apie 600. Taip, Lietuvoje. Tai kol visuose nepadainuosiu, tikrai nemirsiu. Jo. Va. Ir, matote, Eglė, aš iš tikrųjų po avarijos aš nepraradau sąmonės. Įdomus toks dalykas. Visa buvau suknežinta, bet smegenys, nu, aš viską supratau. Ir netgi galėjau labai labai tyliai kalbėti. Nes kai skambino mano sūnui, jis nepatikėjo, tai aš kažką ten į telefoną, nu, pasakiau kažkokį, kai mane vežė į ligoninę. Man pats baisiausias dalykas tai buvo skausmas. Tas skausmas buvo kokį mėnesį, kažkoks neįtikėtinas. Aš pat labiausiai man buvo tas baisiausias. Ir aišku, visiškai tokia negalia, kai tu, Dieve, kai tu tą pirmą žingsnį žengėjai. Kai tu savo komi tuoletę nuėjai, aš supratau, kokią laimę, pavyzdžiui, pastaryti iš ryto savo kavos padelį, kad tu pats tą gali padaryti. Ir aš jau po 3 mėnesių, ne, po 4 mėnesių po avarijos, aš išėjau į sceną, į suplanuotą koncertą. Bet didžiausia baimė buvo negalėti dirbti ar negalėti judėti be kokios nors pagalbos. Kiek... Labiausiai aš bijau, kad aš neteksiu balsų. Aš tiesiog nelabai noriu prisiminti, bet labai dažnai važiuoju pro tą vietą, nes į Druskininkus, kai važiuoju, visą laiką prisimenu, kad va šitoje vietoje va, galėjo būti toks, nu ką, kapelis, pavyzdžiui. Roberta, ar tikėjimas buvo tai, kas jūs vedė į priekį, ypač atsibudus po pirmo sąmonės netekimo ir supratus, kas įvyko, ir ne Lietuvoje tai įvyko, įvyko Kipre, Kretoje? Rodė. Rodė. Graikijoje iš salų. Bet buvot labai jauna. Taip, ir tas, nu, iš tikrųjų tai yra baisu, kai tau yra 21 metai ir tu vieną dieną stovi ir tau ploja minė žmonių, nes aš buvau animatorė, mes rengėm pasirodymus 5 žvaigždučių viešbutyje, viešbučio svečiams ir tai buvo sunkus pasirodymai, tai vienas iš jų mes ruošėm gal 3-4 mėnesius, jis toks intensyvus buvo. Ir po jo premjeros išvažiavome į šalia esantį miestelį atšvesti, bet buvom labai pavargę ir nusprendėm grįžti atgal. Greičiau ir kartu buvo vaikinai, pažįstami iš matymo, jie nuomavo jachtas prie mūsų viešbučių ir jie pasisiūlė mus parvežti, sako, mes vis tiek grįžtame į viešbutį, tai nusprendžiau, kad būtų puikus šansas sutaupyti ant taksi ir mes grįžome kartu. Vaikinai gal norėjo palikti didelį įspūdį, lenkė vieną automobilio po kito, vieno lenkimo metu tiesiog nebespėjome grįžti savo juostą. Ir ežėmės į priekį automobilį atvažiuojantį. Tai man koja nutraukė iš karto. Ir
nuotraukų iš autoįvykio to nebuvo, bet manau, kad vaizdas buvo kraupus. Tai tuo metu, kas dėjosi, tai aš galvojau, kad nieko neįvyko, tiesiog paveikė stresas, aš norėjau stotis ir eiti namo. Tai pradėjo stoti šalia važiuojantis automobiliai, stabdyti mane, neleisti keltis, iškvietė greitąją pagalbą, greitoji, kai mane pamatė. Jie nelabai kalbėjo angliškai, sunkiai, bet ten per tuos kelis mėnesius, kiek aš gyvenau, kažkam maždaug supratau, tai jie pasakė, tu beveik miršti. Ir tada pamenu, kai aš guliu greitosios automobilyje, tai mano mintis buvo tokios, kad man ir buvo 21 metai ir aš nepadariau nieko savo gyvenime, kad išpildinčiau bent vieną svajonę. Ir jeigu tai yra paskutinė diena, tai baigsis tikrai, aš nieko nepadariau, kad jas įgyvendinčiau. O viską galėjau padaryti. Tai pamenu, tada užsimerkiau ir paprašiau gyvenimo, kad suteiktų man dar vieną šansą. Ir jeigu tai pavyks, sakiau, kad aš gyvensiu pilnai, kiekvieną dieną. Tai labai sunkiai, bet antrą šansą gavau ir prisiminiau šitą pažadą. Ir pirmą vietą prisimenu, kurią aš nuėjau, kai tik išmokau vaikščioti, tai buvo žirgynas. Nes aš apie tai svajojau labai ilgai, nuo vaikystės piešiau žirgus, žiūrėdavau filmukus, įsivaizduodavau kaip joju, bet niekada nieko nedarydavau, kad atsidurčiau ten ir būčiau to dalimi. Visada rasdavau savo pasiteisinimu, kad gal šalta, gal draugai nevažiuoja kartu, gal toli. Tai buvo tada pirmoji vieta ir aš pradėjau pildyti savo svajonę. Ir vis dar jojate? Nemetėt šitos svajonės? Ruoštis... Dabar esu pertraukoj. Bet šitas sportas iki 65 metų galima sustartuoti paralimpinėse žaidynėse. Tai aš sakiau, kad yra svajonė, tikslas. Bet tikslai yra tik svajonė, tai reikia turėti tikslą ir aš manau, kad tą tikslą tikrai dar reikia. Kokia šaunuolė. Sėkmės didžiausia. Visiška didžiausia pagarba. Iš tiesų gyvenat ne tai, kad... Pilnom dviem kojom, net sakyčiau, trim kojom pavydėt čia, kiek visko darot ir verslas, ir šeimą sukūrėt, ir mama tapot. Ir galų gale nusprendėt neslėpti kojos protezo visokiais ten dirbtiniam kojom, kurios atrodo lyg tikros. Taip, protezas turi tokią vadinamą kosmetiką, jinai yra padaroma, ją galima pasirinkti, jinai atrodo kaip tikra koja. Tada tai dažniausiai net kreipia dėmesio gatvėje ir praeiviai turbūt net neįtartų, kad tu galbūt vaikštis su kojos protezu, nes galbūt šlubuoji dėl kažkokios kitos, sakykim, traumos. Aš 2 metus irgi panašiai taip gyvenau, kol nepradėjau dirbti ortopedijoje ir aš pamačiau iš tikrųjų, kiek daug tokių žmonių yra, kurie slepia, bijo savęs, kuriem gėda dėl to, kokie jie yra. Ir aš kai pradėjau eiti pas tos žmonės, kalbėti su jais, išgirdau juos, tai tiesiog vieną vakarą įvyko lūžis ir aš supratau, kad mes labai daug Lietuvoje turime tokių žmonių, kuriem gėda, baisu, nemalonu, jie slepia, jie netgi neina į renginius, į lauką, į parduotuves, dėl to, kad jie bijo, kad kažkas pamatys, kaip jo žiūrės. Ir aš tada prisimenu, priėmiau sprendimą, kad kas jeigu ne, aš būsiu tas žmogus, kuris parodys, kad gali būti kitaip. Tai aš tada paskambinau savo protezuotojui, sakau, nuėmam viską ir aš vaikščiosiu dabar taip. O kaip gyventi su visokiais komentarais aplinkinių, kas čia galėtų padėti? Galbūt humoras? Padeda. Turbūt Roberta irgi gerai žinau. Ir aš dar norėjau pasakyti, kad daugiau, ne trim kojom stoja, man atrodo, dabar kokias 5 jau turi. Aš 8, aš 8 kojus. 8, aš vis. Tai. Jo, aš čia tiek tie pasirinkimai. Jo, kad 300 kojus. Čia iš tų žodžių stand-up komedijoms, kuriuose jūs dalyvaujat ir iš tiesų turbūt susirinkimai kad ir iš kitų patirčių šiek tiek turinio savo pasirodymams. Kai pirmą kartą, kaip reikia sakyti, atvykot, atvažiavot, atlėkėt... Į sceną. Užkėlę. Mano ir tas pirmas įžanginis juokelis šitas ilgai ir buvo. Icebreakeris vadinamas, ledlaužis. Taip. Tai jisai būtent apie tai, kad kai mane pirmą kartą užkėlė ant scenos, tai panašiai kaip kainas prekybos centre. Iš pradžių žmonėms nemalonu, bet paskui pripranta. Susitaiko. Taip, čia bus tokia. Aistė, bet iš tiesų tas humoras, bet ne toks jau nusaldintas, juodesnis yra jūsų arkliukas. Ar visada humoras buvo toks juodesnis jūsų arkliukas, ar tik po nelaimės jūs patyrėt traumą? Sportuodama, galiu taip sakyti, ar ne? Na, aš nevadinčiau ten labai sportu, ten išdaiga labiau ir toksai perdėtas ekstremalumo ieškojimas, kuris iš sporto salės buvo perkeltas į nepritaikytą erdvę, ten, kur tokį daryti negalima, bet apskritai tas humoras turbūt
aš visą laiką juo gyvenau ir prieš traumą, ir mano visa šeima, mes iš tiesų ir namuose nevengiam pajokauti, galbūt tiek juodai juokauti aš savo niekada neleisdavau, nes aš niekada nebuvau tokioje situacijoje, kur galėčiau save ar ne pašiepti, ir, o kitus žmonės kažkaip kitų situacijas galbūt davo, na, ne mano būdui, turbūt kažkaip ironizuoti ir panašiai. Tai jau kaip patekau į tą situaciją, galvoju, o dabar jau galiu, dabar jau turiu temą ir galbūt nieks labai tenai manęs neužmėtis kažkom, kad aš iš savęs ar ne jokiuosi kaip iš savęs, iš savo situacijos turbūt, o ne iš kažkieno kito. Tai turbūt taip ir atėjo tas juodas humoras į mano gyvenimą, ir to labiau, kad reabilitacijos centre po traumos aš mačiau tiek daug dalykų, kur galėjai arba verkti, arba juoktis. Neutralios situacijos negalėjo būti. Ta prasme, tu negalėjai žiūrėti tos visus dalykus tiesiog neutraliai. Taigi turėjai rinktis, arba tai yra tragiška labai, arba tu tragikomedija tokia manarai, tai aš rinkausi tą antrą variantą. Bet iš tiesų, jūs turite daug veiklų, nepriboja jūs vežimėlis, bet turbūt pirminė mintis, kai sužinojot, kad negalėsit gyventi taip, kaip gyvenot iki traumos, kiek kitokia būna, kiek tai minčiai reikia susitaikymui kažkokiam priėmimui savęs galų gale, jau dabar bus kitaip. Arba bus kitaip ir gyvensiu su šypsena pilna koja, arba tiesiog vegetuosiu turbūt, taip turbūt reikia sakyti, slėpsios, neįsiu, nesirodysiu, negazdinsiu, dar kiti sako, ar ne, negazdink kitų čia. Taip, na, iš pradžių turbūt tu suvoki, kad gyvenimas teisai nepasikeitė tavo. Ta prasme, viskas, ką tu turi, kad tu veiki, tai viskas liko ten pat ir taip pat. Ar ne visas tas bagažas, kurį tu turėjai, kam mokinaisi, kaip gyvenai, kokia tavo sveikata, kokia tavo ryšiai su žmonėmis ir panašiai. Tai niekas šiaip gyvenimas taip pam ir nepasikeitė. Pasikeitė tik tam tikros tavo aplinkybės. Ir tada galvoju, kaip viską ten suvesti dabar į tą patį vieną gyvenimą, kurį gyvenau, kaip dabar čia savo kitokia, tokia buvau tokio, dabar ratukas, ir kaip ir ten sudėlioti tą puzlę. Tai man turbūt šitas buvo didžiausias iškis, aš niekada neleidau savo kažkaip ten galvoti, kad viskas dabar jau čia reikės, viską keisti, jau čia to negalėsiu. Aš tiesiog galvoju, kaip dabar šitai pasikeitus grįžti į tą patį gyvenimą. Tokį patį. Aišku, tai neįmanoma, nes nu, pasikeitė ir darbinė mano situacija, ir aš labai daug sportavau, ir mano visi hobiai, visas laisvalaikis buvo vien su judesiu. Jūs buvo profesionali krepšinį. Aš krepšinį, taip, žaidžiau krepšinį, ir tai neapsiribojo vien tik tai krepšiniu, mano sportas, aš ir tinklinį žaisdavau, ir futbolą žaisdavau, dviračių redučiais važiuodavau. Ir... Bet sportuojat? Dar. Taip, kasdien daug sportuoju, nes tokioje situacijoje, kaip sėdė vežimėlį, nuolatos reikia visą kūną judinti, kad jisai nesustinktum ir tos fizinės jėgos reikia dėl to, kad aš daug ir važinėjau, reikia įlipti automobilį, susipakuoti pačiai vežimėlį, išsiardyti jį, susidėti ant galinės sėdynės ir taip kelis kartus per dieną tenka ir visur noriu persėsti, perlipti, dalyvauti tam, kad nebūčiau tokia nesavarankiška. Tai aišku, daug sportuoju ir mokinuosi, kaip kiekvienoje situacijoje galėčiau pati, ar ne, savo tą kūną perkelti ten, kur man reikia, kad jisai būtų. Kokia šaunuolė. Taip. Man buvo labai gėda, kai mane žmona maudė. Paleido dušą ir taip bėga ant manęs šiltas vanduo ir aš verkiu baisiausiai iš to džiaugsmo. Ir atrodo toks paprastas dalykas, o aš tenai atrodo, o Jėzus, kaip viskas čia jautru, kaip smagu, kaip faina, žinai, ten prausia visur. Aš nemanau, kad aš kažkada grįšiu šitą veiklą ir mano motivacija tai yra, kaip va čia mokosi, tiesiog atrodo vaikščioti iš naujo, aš dabar turiu mokytis iš naujo valgyti. Kaip aš atsistosiu prieš vaikus? Su tokiu ištinusiu veidu ir su tom siūlėjimu. Bet čia pas mus visi nieks čia neverkia. Neverkia. Aš nekalbėjau, kad pažiūrėjau. Nerijau, prie jūsų noriu prieiti, neleisiu tikrai tylėti ir pasidalinti savo istoriją, nes aš nenoriu šį vakar kapstyti po tą skausmingą periodą. Aš norėčiau, kad mes šiandien išneštumėm žiūrovams kaip tik šviesą, nes to turbūt labai reikia. Bet kai jūs atmerkėt akis ir supratot, kad užpuolimas įvyko, kad kažkaip pokytis su kūnu didelis įvyko, bet jūs atmerkėt akis. Bet turbūt ne apie tai pirmos mintis sukasi. Aš atmerkiu akis ir aš reanimacijoje tik taip, kad tik pip, pip, pip,
Ir man tas toks garsas iki šiol dar liko. Bet aš akis atmerkiau. Ir buvo labai net keista, kad aš atmerkęs akis toje palatoje. Aš jau galvoju prieki, o ką aš veiksiu, o kaip aš gal čia kažko esu nepadaręs, darbų gal kažkokiu. Tai va, ta tokia psichologija buvo, kad aš jau tą sekundę nesustojau ir jau net žiūrėjau į priekį. Bet tai buvo šokas. Aš paskui pasišnekėjau, tai buvo tiesiog šokas ir tiesiog po to buvo neigimas, kad čia su manim tai niekas nesitiko, čia manęs neužpuolė, čia manęs nesupjausti. Bet visa tai dingo, kai aš save pamačiau veidrodyje ir ne tik, kad atmerkiu akis, bet pamačiau veidrodyje visas susiūtas, visas, tai nežinau, kietų buvo siūlių, aš savo veido nepažinau, nes viskas buvo atplėšta ir skalpas, ten viską ir daug sudurstyta ir tas pats veidas. Tai va, tai, nu, buvo to tokių dienų, kur man reikėjo susitaikyti, nu, o kaip aš toliau gyvensiu, va, man buvo klausimas. Kai aš jau pamačiau savėdrydį, aš esu mokytas, esu mokslininkas, ir man buvo, o kaip aš toliau, kaip aš atsistosiu prieš vaikus su tokiu ištinusiu veidu ir su tom siūlėjim. A norėti iš karto? Kaip čia dabar sakys, kaip čia dabar tai mokytas, žinai, jo, tai buvo taip, kad į tą temą, į lovino, tai būdavo taip, kad pas mus yra mėgamajam veidrodis ir aš taip atsimenu, atsikeliu, pasižiūriu tą veidrodį ir pažiūriu savo tą visą ranus ir tu sako, nu ir helovynas, žinai, tai mes su žmona pasijuokėm iš to, tai va, tai yra ir nieko, nu ką, tai prie to pačio, turės išvaizdos įpratau, nu ir gyjau, kol teko. Susitaikyti, ką. Bet ar buvo tokia dobė, iš kurios reikėjo kažkaip šeimos pagalbos išsikapstyti, kad viskas bus gerai, ar psichologinę pagalbą gavot? Taip, vis tiek, labai daug atsiranda ir baimių, tikiu, į visuomenę, kuri tapo nesaugi jums tą lemtingą vakarą. Taip, ir man tikrai, kad reikėjo psichologo pagalbos, ir aš yra daug, bet buvo labai sunku pasakot man tą istoriją. Ir taip pačiai psichologija man buvo pasako, nes tie patys vaizdiniai, tas pats žmogaus, kuris mane užpuolė tokios akys ir tas noras nužudyti tave, nes mačiau, kad o nenužudė dėl to, kad sulūžo peilis, tai va, nes jeigu būtų nesulūžęs, jis tiesiog trenkėsi į betoną ir aš likau gyvas, tai va, tai tas tokia mintis, kad, nu, va, tiesiog stebuklas. Nes ir tiesiog ir po to viso teismo buvo nusatyta, kad tiesiog žmogus norėjo nužudyti. Tai va, tai su to tokia mintim ir man reikia vis pasakoti istoriją. Dabar iš jau pasakoju su šypsena, jau pusantrų metų praėjo, čia daug ar nedaug, aš nežinau, bet dar kol kas psichologiškai dar gal nebaliu pasakyti, kad tas stipris ant ko įstovi. Ne. Šypsena tame, kad man labai irgi patinka, va irgi šitaisė sakė per tą šypseną, tai aš atsimenu į mokyklą grįžau, po pusmečio jau aš stovėjau prieš klasę, prieš daug akių, ir atsimenu vienas mokinys, mokytų šypsotis. Sakau, taip, šypsausi. Tas toksai, žinai, sako, kaip faina, kad jūs šypsosi. Ir man toksai. Ir aš pagalvoju, nu taip, vaikai, aš galiu šypsotis. Aišku, skausmai yra, nes pas mane pataikė nervą trišakį. Ir dar iki šiol aš geriu labai stiprius vaistus. Ir kai aš valgau, kai aš šneku, žiaurus skausmai yra. Ir aš, kokios būna 7, 8, aš jau greitai tų vaistų, žinai, bet nu, negaliu tylėti, negaliu tiesiog, kad manęs kažkas tai gailėtųsi, kaip čia kas buvo, žinai, kaip tu taip atsigavai, kaip tu taip viską, nu negaliu. Tos aukos, aš dabar prasme būti auka, nu aš nenoriu būti auka, nes tai aš kaip žmogus, kaip auka, nebūsiu niekam įdomus, naudingas gal, tarsi, tiem patiem vaikam, jie labai laukia manęs, jie labai man daug rašė. Tai buvo didelė motyvacija. Motyvacija buvo labai didelė, kas liečia mokiniai, tikrai, kad šitą rašė laiškus, siuntė nuotraukas, kai jie ten net ir video sukūrė vaikai su linkėjimais, aš tiesiog, man tokia net ir aš rabėga kysi, aš žiūrėjau tų vaikų. Ir tokia motyvacija buvo, reabilitacija, greitai. Aišku, su ranka dešinę negalėjau rašyti, nes nupjauti nervai buvo, nes peilis smigo kelis kartus į šitą ranką, tai išmokau rašyti kairę ranką. O manęs nesustabdys, ne. Ir atsimenu,
atsimenu, atsistovau prieš tą klasę, žinai, ir vedu aš tą pamoką ir vienas mokinys, žinai, nu taip jau, ten jau taip jau baisiai rašo, sakau, nu žinai, ką sakau, aš su kairė gražiau rašau, sakau, tu sakau, su dešinė, kur nuryt, nu pat pirmas klasės, mok, tu nuryt, sakau, tau užduotis dabar, sakau, važiūrėk, aš išmokau gražiau rašyti, va tai va tokia, toks ta juokas būdavo. Jūs čia taip viską pasakojat, kad jūs tiesiog galima įsimylėti. Nu, taip, tai galima, galima tikrai. Judita minėjo, kad didžiausias noras buvo pasidaryti kavos podelį, tie kasdienybės džiaugsmai. Ką jūs įvertinat labiausiai? Vat, ką mums nepatyrusiems tokių išbandymų reikia pagalvoti, kad neburbėk žmogau, nes reikia įsivertinti atvirai, kiekvieną mažą dalyką. Atvirai, nu, kaip, nu, jeigu mes šiaip prieš nekam, tai man buvo labai gėda, kai mane žmona maudė. Jo, nu, taip, buvo gėda, kai žmona maudė, buvo gėda, kad reikėjo apsitarnauti, nes dvi rankos niekaip, kol dar kita užgyjo, dar kita. Paskui reikėjo išmokti ir valgyti, reikėjo parankės vedžioti, nes alpau pastoviai, nes negalėjau, nes buvo smegenų sukrėtimas. Ir... Aš prisiminiau, kai pasakėt, kad jūs maudė žmona, aš pamenu irgi, kai mane atvežė po mėnesio namo, mano gera draugė, aš niekad nepamiršiu. Kažkokiais būdais, ten soliuko, kažkaip ten sugipsuota, įkėlė mane į vonę ir pasodino, reiškia. Tada paleido dušą ir taip bėga ant manęs šiltas vanduo ir aš verkiu baisiausiai iš to džiaugsmo, kad Dieve mane prausia. Vat tokie dalykai išliks visam gyvenimui. Ane? Man ir visi. Tokie kažkai, vat tu nežinau. Bet keista, kad tas vat vandens, aš irgi labai atsimenu, kaip ilgai turbūt kokie mėnesį, tai tiesiog prausdavo, atsineždavo ten kempinės lovoje, ar ne, ten pavarto tave to prausė. Ir tas pirmas, kaip dušą aš irgi taip prisimenu tą jausmą, toks geras jausmas, to vandens bėgančio. Nevelto vandens terapija, ar ne, yra. Ir atrodo toks paprastas dalykos, o aš tenai atrodo, o Jėzus, kaip viskas čia jautru, kaip smagu, kaip faina, žinai, ten prausė visur. Tai aš kaip irgi šitą labai labai atsimenu šitą momentą. Mano vardą vandenyne prie krantų ir pakarto vieną kartą mano vardą prie kalnų plačiai atvertų man duris į savo širdį aš ateinu rytoj aš ateinu prašau palauk manęs ir neskubėk išeiti aš ateinu rytoj aš ateinu Pagrindinis klausimas, kuris nutinka, kai toks išbandymas aplanko, kodėl man? Arba kaip čia? Už ką man? Ar tai buvo na, visiems, kad
kad klausėt savęs, Justinai, kodėl aš... Ne, aš tai, kad dabar žiūriu į tokį tašą, kad aš pats prisidariau. Aš vat klausau šiandien savo kolegų, savo draugų. Aš problemų savo pats prisidariau. Aš taip žiūriu į savo problemą, kad tikrai tai buvo mano pačio sprendimai, tiksliau jų nebuvimas. Tai šitoj vietoj pats kaltas. Aš dabar klausau, jūs esate labai už mane nu 100 kartų stipresni. Justinai, bet žinok, aš irgi, man tas pats, aš irgi pati prisidirbu. Aš nieko apkaltinti visiškai negaliu. Ir čia, negalima. Tai ir čia tas galbūt yra toks, užtat ir neklausiu, aš irgi neklausiu, kodėl man. Nu, aš žinau, kodėl aš pati prisidirbu, per daug čia, žinai, sau leidau, per daug buvau, atrodo, nemirtinga ir ten nieks man negali atsitikti. Ir tiesiog ir to neklausiu, tiesiog kai ir darai. Ne? Nu, kad rehabilitu... aš tai irgi labai pritariu, jau mano situacija labai panaši, kad aš irgi pati. Taip, aš pati sąmoningai, nu, ta prasme, pasirinkau bėgimą nuo problemos, o ne problemos sprendimą. Ir ta priklausomybė yra kitokia, bet jinai vis tiek yra priklausomybė. Ei, bet truputėlį šviesos, vis dar norėčiau. Jis langai susisrysta dabar. Ei, jaunimas ir turi daryti tam tikras klaidas, bet vieni iš jų mes arba pasimokom, taip, arba taip. Ne. Tai aš, tarkim, aš pripažįstu savo, kad tai yra mano jaunystės klaida. Tai kiek jums čia visie metų? Oi, man tai jau daugiau jau man. Išeina, kad aš jau senimas. Ne, o aš galiu pasakyti, kad mane sustabdė. O sustabdė kažkokia jėga, nes aš ne taip kažkaip gyvenau. Sustabdė ir davė šansą iš naujo kitaip gyvent. Ką aš ir padariau. Bet neklausėt, kodėl man? Ar klausėt? Neklausiau, nes aš tikrai buvau verta gauti per galvą. Gyvenot per daug. Taip, aš ne taip gyvenau. Nu, ne taip. Savikritiškai. Bet gal dėl to mum ir pavyko, kad mes tokie savikritiški, kad mes žiūrim į prisėmame atsakomybę. Taip, viskas, broliai, seserys, mūsų problemos. Bet kai visi nori padėti, ar ne, kaip daryt pačiam, nes kartais atrodo viską už tave tas mylintis, tave šalia esantis žmogus padarys, paims, padės ir tu net gal pats nebesistengsi daryti daugiau. Nežinau, Aistė, ar buvo tie namai pritaikyti tau, ar nepuolė visi iš karto čia kažkaip, nežinau, sugrįžus namo, ar ne? Buvo iš tiesų tas, kad norėjo viską už mane ar nedaryti net tuos dalykus, kur aš, nes aš grįžau pas tėvus, po traumos iš reabilitacijos centro ir norėjo tuos dalykus, net kur aš galiu pati pasidaryti už mane ten daryti, ar ne? Ir ilgai buvo toks momentas, kai aš pastebėjau, kad aš ir pati jau tokia, ar ne? Pavalgau, tai jau lėkštės jau ten nenusinešu, neišsiplaunu jau kažkaip, tai jau viską padaryti. Taip, jau buvo toks, ir aš taip, ne, palaukit, čia kažkas ne taip, šitaip aš negyvensi, žinai. Ir tai ką aš įsikraušiu į pajūrį gyventi, kuo toliau nuo Kauno, nuo tėvų, į savarankį. Tenkiškai viena, kad galėčiau ir pati savo įrodyti ir tėvams, ar ne, kad aš galiu ir kad jiem nereikia aplink mane šakinėti dieną naktį ir kad to nedaug dėvę kažkas nukris ir jinai nepasikels ar ten dar kažką. Tai tiesiog išvažiavau ir pati savo rodžiu ir tėvam ir savarankiškumas man niekas aplinkų nieko nebuvo, kas galėtų apšakinėti mane, tai viską dariau pati ir viskas. Roberta, kai atsibudo po avarijos, atgavo sąmonę, galvojo apie svajones ir tikslus. Ar jūs, kai jau sveikote, kai jau reabilitacija vyko, galvojate apie profesinį savo kelią ir galbūt dabar jau pasistumėjote ne tik su svajonėmis, bet ir tikslais? Taip, mano buvo noras rašyti vadovėlį. Va, mano buvo noras prašyti mokyklom vadovėlį ir būtent nuo to pačio leidinio man reikėjo įgauti patirties. Ir mano buvo svajonė, kad tiesiog su bendraautoriais ir sveikdamas, rašydamas, mes jau šiuo metu su bendraautorėmi dviem rašom vadovėlį. Nu, kusi. Va, tai aš labai jaučiau, kad kažkur pasistumė. Džiaugiuosi ir va, būtent ir va, tas, sakau, nepasiduoti ir svajonių siekti ir tiesiog galima sakyti, nu, va, siekti savo. Čia chemijos vadovėlis? Taip, chemijos. O jėta. Jau mokysime chemijos, Judita, iš naujo. Jau kurtingas. Nu, gerai. Apžavėta, Judita. Kokių svajonių turit, Justinai, tiek muzikinių, tiek asmeninių, na, kas veda į priekį? Sakot, gyvenu dabar dėl dukrų. Dėl dukrų? Bet tikrai nesustabdėt ir muzikinės karjeros. Ne, visiškai, aš irgi tikiu truputėlį. Bet gal kūryba šiek tiek keitėsi, kai supratot, kad išvis aš dabar gyvenu tokį nuostabų gyvenimą. Nežinau, pavydžiu jums tikrai, kai kuriem, kurie turi svajonių, pas mane jau jos tokios apmažėjusios. Aš savo svajonės realizuoju per savo vaikus. Vaikai mane išmokė visko. Ir visiems labai linkiu
Nuoširdžiai. Jeigu tik norisi. Bet tas ir motivuoja labai, vat, visi kalbam apie tikslus, tai aš labai noriu tapti mama. Bus momentų, kai tu nenorėsi, bet... Ne. Norėsi, būna tokių. Procese. Nebus. Ne, procesas gal. Aš labai noriu būti mama ir mane ateities vaikai vat, labai motivuoja. Kai aš savęs būna, dažnai paklausiu, kodėl man, kodėl ta... Tai kad randu atsakymus, kad sustiprėti, kad vaikus tokius ir tokius užauginti, kad nutraukti savo ten giminės grandinę kažkokią destruktyvę. Tai va, mane ateities vaikai labai motyvuoja. O kokiu tokiu, nežinau, tikslų turi vis tiek, ar dabar dar aktyviai modeliauja, ar jau šiek tiek šitą veiklą? Ne, aš nemanau, kad aš kažkada grįšiu šitą veiklą ir mano motyvacija tai yra... Kaip va čia mokosi, tiesiog atrodo vaikščioti iš naujo, aš dabar turiu mokytis iš naujo valgyti. Tai mano toks kasdienis tikslas tai yra tiesiog pavalgyti. Tiesiog šiandien ateiti ir tris kartus bent jau pavalgyti. Aiste, kokių asmeninių tikslų turi, kas veda į tai? Tikiu, kad buvai manikėnė. Tai tiesiog galbūt tokių asmeninių tikslų, kaip turėti vaikų, tai kažkodėl aš niekada neturėjau ir dabar nėra mano prioritetų sąraše, galbūt ir smagu, nežinau. Bet iš tiesų tai mano, kadangi darbo visas rytis yra susijusi su žmonių su negale gerovės visų to įtvirtinimo ar ne visuomeniai visur darbo rinkoje. Kultūriniam gyvenime ir visur kitur, tai turbūt tas ir yra ir kiekvieną dieną veda į priekį, kad na, vis geriau ir geriau būtų, kad atrasti dar galimybių kažkokių, kad visi gyventumėm vienybėje ar ne, ir nebūtų kažkoks kitas kitoks ir jisai kažkur nelaukiamas, netelpantis, nepriimtinas ir negalintis patekti, tai vat, turbūt šičia dabar mano tos svajonės, kad vis tai būtų, kad nereikėtų kovoti už savo teisės, kad viskas būtų savaime suprantama. Roberta, jūs ko, nežinau, palinkėtumėt ar visiems tiem, kurie patyrė kažkokią traumą, nuo kurios vis tiek tu turi gyventi toliau ir atsispirti, na, kaip įkvėpti juos? Nežinau, kad tenka ir teko nemažai bendrauti su žmonėmis, kurie gyvena su protezu ir kaip minėjot anksčiau, kad bijo kažko vertinimo, galbūt pačios visuomenės bijo, gal patarimas būtų ir sveikiesiems, ką jiems daryti? Aš tai turbūt rekomenduočiau rasti mylimą veiklą, bent truputį mėgstamą ir ją pasinerti, ne visada padeda, kas tai bebūtų, tai man tai buvo žirgai, sportas, nežinau, piešimas, tai tada tikrai išsilaisvina ir tu jautiesi daug geriau. O kitas patarimas turbūt kalbėti, pasakoti, mane tai išlaisvino. Aš tiesiog pradėjau nebeslėpti, aš pradėjau viešinti, kalbėti su visais apie tai, kas mane neramina, kas man yra galbūt baisu. Ir aš radau labai daug atsakymų ir supratau, kad nėra ko bijoti. Tai lygiai taip, na, mano socialinė erdvė, aš Instagrame prisimenu, kai dėjau pirmą postą, labai labai pergyvenau, kokia bus žmonių reakcija. Bet aš kai dėjau, prisimenu, numečiau telefoną, net nenorėjau nieko matyti, bet po kelių valandų, kai pakėliau, kai pamačiau, kokias yra žmonių reakcijos, kokias aš gaunu žinutės, netikrai nėra jos visos teigiamos, bet aš pamačiau, kad rašo ir mamos ir sako, rodykit, kalbėkit apie tai, pasakokit, nes mums yra nedrasu, mums yra baisu ir sako, jūs mus įkvėpėt. Tai man dar tai padeda žinoti, kad aš galiu kalbėti už kitus, galiu būti kitų balsas. Ir tai mane padrasina kasdien. Jūs esat ir mama, tai ta jaunoji karta, jūs matot irgi reakcijas kitokias. Ar bus geriau, ar visuomenė bus, nežinau, lengviau priimanti visokių žmonės? Aš manau, kad pokytis jau dabar yra. Ir man dar ir labai faina, nes aš man atrodo, kad esu to dalimi, nes aš tikrai labai daug dedu pastangų, kad būtų kitaip. Ir kasdieną tą darydama, tiek eidama lygiai taip pat savanoriaudama, kalbėdama, pasakodamės apie savo kasdienybę, rodinamą, su kuo susiduriu, tai aš manau, kad aš švečiu ir edukuoju visuomenę. Ir tas pokytis per tą laiką, kai aš netekau kojas ir dabar tikrai jis yra. Dar tikrai netoks, kokio norėtųsi, bet jis vyksta ir tas labai pastebima yra ir faina. Nerijau, jūsų, nežinau, koks būtų patarimas visiems, kurie išgyveno kokią sunkią traumą, sunkų išgyvenimą, kaip atsitiesti ir eiti toliau? Aš gal kaip aistė irgi sakyčiau su ta šypsena. Ta šypsena tiesiog labai yra geras vaistas. Ir tas vaistas yra tame, kad žmonės neklausia. Jei tu šypsaisi, jie tavęs nieko neklausia. Ir va, būtent tu tiesiog ir užsimiršti, tas skaudus tokie atsiminimai dingsta. Tai aš manau, kad ta šypsena yra labai geras ginklas ne tik kad prieš kitus, bet ir savo pačiam kaip vaistas. Nesakau, mintis yra galinga jėga. Ką aš galiu pasakyti?
geriau turėti saują su meile, negu pilnas rieškučias, vargstant ir gaudant vėjus. Geras pasakymas, ne? Labai. Čia Ekleziastas. O iš viso, ką jūs čia kalbėjote, čia taip man įdomu, kaip ačiū, kad pakvietėte šitą laidą. Nu, ačiū, kad atėjo, tikrai. Reiškia, iš tikrųjų, tai gelbėtis reikia veikla. Man labai geras pasakymas, kad yra veikla, kuri hobi, nežinau kaip. O kai pasakau, kad neturiu ką veikti, tai man tam žmogų noris per galvą duot. Kaip tu gali neturėti ką veikti, kai yra šitiek parodų? Knygų kiek, vėl tu tau į namus dabar gali atnešti. Gražiausių laidų. Aš nežinau, tiek visko pilna, aš jau man, aš ką jau, jau aš senutė čia prieš jūs. Bet kiek aš dar noriu visko pamatyti ir perskaityti ir pamatyti. Ir taip, tik laiko mažai. Alkio, žodžiu, gyvenimo. Alkio palinkėtume visiems. Taip, alkio. Ir jo tikrai yra ir tikrai atrasi, o nesėdėti ten ir amžinai verkti. Bet čia pas mus visi nieks čia neverkia. Ne, neverkia. Aš jau nevalgojau, kad aš irgi galvojau, kad čia reikėjo servetėlį. Nu, bet ne, būtų servetėlį, tai būtume apsiverkę. Šis vakaras, kaip ir žadėjau, tikiuosi toks ir buvo. Aš labai dėkoju jums, kad buvote šį vakarą su mumis, kad pasidalinot savo istorijomis. Tikiu, kad jūsų buvimas čia yra tiek dovana jums, tiek jūsų artimiesiams, kad jūs esat draugė, kad jūs nešat tą šviesą, įkvėpėt kitus. Aš tikiu, kad įsikvėpėt patys, kad tai nebūna na, visiškai duodanti patirtis. Tai tikiu, kad ir jums, mėly žiūrovai, šis vakaras irgi buvo tikra atgaiva ir galbūt apdovanojantis gyvenimo džiaugsmu. Linkime gražų savaitgalio ir lauksime jūsų jau kitą penktadienį čia, šiltuose susitikimuose.